aš sveikinu visus Panevėžio žmonės. Esame kūčių išvakarėse. Susirinkite, apkabinkite vienas kitą, nes apkabinti ir mylėti vienas kitą, išgirsti, suprasti, turbūt yra tas pradinis tiltas, su kuriuo viskas prasideda, visa tai, kas išsiskleidžia naujuose metuose, kaip mūsų galimybės, kaip mūsų pasiekimai, kaip mūsų bendras skrydis. Tai visiems šilčiausi, nuoširdžiausi, gražiausi linkėjimai, kad ir kaip sunku būtų, niekada nepraraskite vilties, nes Panevėžys yra puikus, nuostabių, talentingų, jaunų, energingų, kūrybingų ir nuostabių žmonių, kurie jiems padeda miestas. Tai va ta, tiesiog judam visi į naujus metus su gera energija ir su geru ūpu ir įveiksim visus iššūkius kartu.